Nu, pirmą kėlinį labai gerai sužaidėm disciplinuotai. Kiekvieną jų baudą pavertėm taškais. Rezultatas tiksėjo mūsų naudai. Atsimant 19, koks nulis buvo tikriausia. Tai visą tai ir lėmė. Antrą kėlinį biškį išėjom. Atšalę galbūt. Truputį sunkiau pradėjom. Viskas gerai baigės. Tikrai noriu patekti aukštesnę grupę, kur tikrai žinau, kad Lietuva ten galėtų žaisti, kur Šveicarija, Olandija. O ten jau būtų mūsų tikrai visos įdomios varžybos. Aš manau drąsiai, čia buvo pagrindinis varžovas. Daugiau, aišku, negali nuverti nei vieną varžovą. Tiek švedai, tiek vengrai išvykai. Manau, kad turėtų susitvarkyti su vengrai.